dalykų, čia jau dabar aš studentams sakau, ne vien užsidaryti savo studijuojamo dalyko rėmuose. Man, kaip žmogui irgi buvusiam aktyviam studentų judėjimo dalyviui, visada atrodė, ar įmanoma suderinti aktyvę studento veiklą, studentų interesų gynimą su gebėjimu būti gerų studentų. Pakelkite rankas, kas manot, kad galima suderinti. O kiti gal dar to nepatyrė. Tai aš linkėčiau jums išmėginti save šitoj mokykloje, kiek ir kokia veikla, bet rodytų nebūtinai tai yra studentų atstovybė. Yra ir draugijos, ir kitokios veiklos, sportas, muzikavimas ar menai. Tikrai tai yra smagus laikas save platesniam kontekste išbandyti, o save, žinot, kai pradeda vyresnis ar vidutinio amžiaus žmogus pasakot, o mūsų laikais buvo taip, tai atrodo kaip mokymas gyventi, bet vieną įspūdį aš vis tiek pasakysiu, aš po kažkiek metų supratau, kad tie įgūdžiai, kuriuos aš būdamas aktyvu, net mikrofonas savo kalbėjimas, bet tikiuosi mane girdite ir artėjau šiandien tikrai prie pabaigos, tikrai tai yra vertos pastangos save išbandyti ne tik studijavimo duoną suprast, bet ir įgyti labai vertingus įgūdžius ir gebėjimus per visuomeninę veiklą. Studentų žodis akademiniuose reikaluose kaip niekad yra išaugęs. Akademinėje taryboje nemažiau 20% studentai dalyvauja ir tai yra tikrai vieta, kur jūs savo pozicijas galite išsakyti, kai reikia ginti, kai kada jas tiesiog teikti, formuluoti. Tai linkiu, kad visą tai tarptų čia kaip sveikoji akademiniai bendruomeniai Vilniaus technologijų ir dizaino kolegijoje. Tai ačiū labai. Mažųjų miestų, miestelių, miestų uždarinėjimai yra teatrai ir kultūros centrai. Liūdna. Na, iš ties sunku, pažiūrėkit, kiek žmonių po surašymo Lietuvoje čia dabar dar nėra tokių duomenys, 200-300 tūkstančių sumažėjo. Nu, tai kaimuose labiausiai, kažkaip pasvažiuoju į kaimiškas vietovės. Bet dar tai nepradeda... Atsimenat, kokie yra pastatyti gargarai būdavo dėl kultūros namai? Aš atsimenu, gavosi taip, kad 12 metų nebuvau savo mieste. Kokiam čia? Vievis. Nu, tai Vievis čia dar, žinai, tarp Vilniaus ir Kauno. Pasvažiuoju iš šono, kur nors, tai šiaip liūdna Bet dar matyti. tai nedarosi panašu į dekadanciją. Aš pasakyčiau taip, koks yra atsakas valstybės mastu, tai mes, pavyzdžiui, darom, kad vietoj daug senai pastatytų ir apleistų pastatų atsirastų, pavyzdžiui, daugiafunkciniai centrai. Kad juose yra bendruomenės centras, yra galbūt darželis, mokyklėlė, yra galbūt kažkokia saviveiklinė veikla. Čia yra... Bet tai blogis. Yra? Yra? Ne. Nu, blogis, nes... Bet tai yra, nesėdė vienu metu jie tai daro. Darbo vietos įsilaisvina. Tai aš sutinku, gerai, bet, pavyzdžiui, miestelė 500 žmonių yra viešoji biblioteka ir yra mokyklos biblioteka. Su 500 gyventojų miestelių ir 100 vaikų, 2 bibliotekos yra normalu. Tai sukelk į vieną vietą, gerai, tegul abi bibliotekininkas dirba, bet vis tiek tai resursų naudojimas efektyvesnis. Tai tokių centrų dabar yra 36, iki kitų metų pabaigos per Lietuvą 80. Bet tada 15 žmonių praranda darbą. Bet aš atsiprašau, tai lygiai tai kaip ir jeigu nėra vaikų arba miestelėse žmonių, tai tu negali dirbtinai jų laikyti, kad jie dirbtų. Tai, gyvenimo logika yra kartais skaudi. Gyvenimo logika, važiuok į vakarus. Šitam etape, jeigu turi, taip sakant, smegenų ir judeni užpakalį, galimybė Lietuvoje yra. Na, žiūrėkit, turit idėjų, kūrybingi žmonės, kabinkitės už gyvenimą, savim pasitikėt.